Galima. Tai treneri, pirmiausia apie Fenerbahčio komandą trumpai. Fenerbahčio, kaip visos Obradovičiaus komandos, jos antrą pusę įgauna pagreitį ir žaidžia dar geriau negu pirmą pusę, sakysim, tikrai. Ir taip jau, aišku, solidi komanda, kažkiek tai galbūt traumos buvo, bet dabar šiuo metu kaip ir dauguma rungtynių laimi. Sakau, laimi, žaidžia geresnį krepšinį ir vėlgi žaidžiam iš vieną, su viena komanda, kuri rimtai pretenduos į titulą, taip kad varžovas aukščiausio lygio iš visų pusių ir, sakau, laukia dar vienas didžiulis iššūkis. Lukas praėjusiam turėjo rungtynės su Madridu, sužaidė geriausią sezono rungtynės, ką reikia padaryti, norint sulaikyti? Nu, mes kitaip ginamės negu Madridas, kažkiek tai su savo tais dviem tokiais aukštais centrais, tai bandysim kažkiek tai ir kaitalioti gynybos sistemas prieš jį, prieš Oną Meikerį ir sakau, nu, aišku, pristabdyti reikia, stengtis pristabdyti aukščiausio lygio žaidėjai ir aukščiausio lygio treneris ir ką jau čia ir kalbėti. Žalgiris ir Fenerbahčio yra dvi komandos, kurios apskritai varžovams leidžia mažiausiai atkovot kamuolių po 31 Euro lygoje. Kiek bus svarbu šitas akcentas? Viskas bus svarbu, atkovoti kamuoliai vienas iš tų dalykų, kadangi Fenerbahčio labai daug keičiasi gynėjais, atakos gale mūsų aukšti liks su jų gynėjais. Norėsim kažkokį tai pranašumą pagal jų sistemą, reikia juos nubausti. Lygiai taip pat jie bandys mus nubausti. Sakau, aibės smulkių detalių, kai žaidžiam namuose, turim būti ambicingi, turim būti kovingi ir kažkaip tą skirtumą tarp talentų savo kovingumų kažkiek tai aplyginti. Per 3 mėnesius Feneris tik 3 pralaimėjimus patyrė, galim kažką pasimti iš tų pralaimėjimų, kas būtų galima pritaikyti? Nu, Olympiakosas pataikė nerealiai, būtų labai malonu tai pataikyti, tai aišku padeda, bet sakau, žinote, svarbiausia būti ambicingiam, aš galvoju, tikrai žaidėjams tai yra puikus pasitikrinimas, žaidžia prie aukščiausių lygio žvaigždės ir reikia stengtis atiduoti maksimumą, momentais galbūt netgi daugiau negu maksimumą, nes kito kelio tikrai nėra prieš tokio lygio komandą. Prieš Obradovičių treniruojama komanda, kokios tos dvikovos su Obradovičiumi iš tos taktinės pusės, ar mėgstama sakyti, kad kai vyksta įdomi dvikova, tai kažkokia tai šachmatų partija, taip ir vyksta kažkam? Nu ką, sakau, visą laiką malonu ruoštis iš pradžių žaisti prieš jį, nes pamatai naujų dalykų, sakau, iš metų į metus tikrai žmogus atrodo jau ir amžius tas, ir tų titulų daug, tai visą laiką pamatai naujų dalykų, tobulėja su kiekvienais metais, kuo daugiau ir daugiau, sakysim, vis laiką yra įdomybių, vis laiką yra naujų akcentų kažkokių, tai ir tikrai, sakau, treniruoja kiekvienais metais, galbūt ne kitą mėnesį vis skirtingai. Ir tuo tikrai, man tai, sakau, čia yra nekainuojama patirtis prieš tokias komandas žaisti ir tikrai noriu pasiimti iš šitų rungtynių maksimumą, sakau, ir aišku, kovo dėl pergalės, bet ir kiekvienas iki dvikova su kokiais treneriais man irgi daro geresnių trenerių, aš to esu įstikinę. Ilgai žaidė, pažiūrėjau, kokia jos galbūt savybė labiausiai jums patiko, labiausiai jums? Nu, kaip treneriui tai sakau, labai imponuoja tas, kad iš mėnesio į mėnesį, iš metų į metus treniruoja vis skirtingai. Sakau, vienais metais atrodo Obradovičius yra galbūt piktesnis, kitais metais lengvesnis. Tie psichologiniai dalykai, jis nėra monotoniškas, nėra sakysim, kuris eitų kažkokia tai viena linija ir tas nesikeičia. Ir sakau, iš taktinės pusės aš dar nematęs, kad Obradovičiaus komandos žaistų su tiek derinių, su tiek variantų ir taip toliau. Tas jo krepšinis iš vienos pusės yra labai paprastas ir labai aišku, sakysim, kaip jie mus atakuos, tačiau visą laiką rungtynių metu ištraukia kažkokių tai naujų kozerių ir, nu, mes vis dėlto šnekam apie geriausią, taip kad tikrai, sakau, ateičiai mano žaidėjų, ateičiai prieš tokius grandus žaidžiant tokioje atmosferoje, tai tikrai mus daro ir geresnius krepšinio žaidėjus ir trenerius mūsų atžiūrėjus. Minėjo derinių įvairovę, žiūrėjau, apskritai šį sezoną panaudojo visus 12 savo žaidėjų, start nepradėjo ne vienas, tas pats žaidėjas visų rungtynių, ko gero tas žaidėjų išnaudojimas irgi į tai įeina. Na, aš manau, kad vis tiek, kai tu turi tiek žaidėjų, tu daugiau mažiau reaguoji, kas yra geresnės formos, galbūt kas yra po kokios traumelės, kažkur, aišku, ir tų rungtynių skaičius yra didžiulis, Turkijos lygoje žaidžia daugiau vietiniai žaidėjai, sakysime, ne. Ir, sakau, vėlgi viskas sueina, kad tai yra absoliutus Europos grandas, kuris turi aibę variantų ir jie jau naudojasi, sakau,
už vairo stovi žmogus, kuris tikrai žino, kad kiekvienas žaidėjas rūbinė yra labai svarbus ir jis tengiasi tą, kaip sakant, jiem perteikti, aš galvoju. Tuk, tuk! Kas ten? Sibet LT.